Sveiki visi, šiandien toliau dirbsime su skaičiuokle. Jūs jau turite failą, kuriame atliksime užduotis. Pradėsime nuo to, kad jį pervadinsime. Parašysime savo vardą, savo pavardą, savo klasę ir prirašysime, kad tai yra mūsų trečias darbas. Paspaudžiame Enter, atidarome ir pradedame jame dirbti. Ir pirmame uždavinyje reikia sukurti diagramas. Pabandykime panagrinėti, kuo skiriasi šitos dvi diagramos. Jos abi dvi linijinės, tačiau pirmoje diagramoje mes matome X ašyje dienas, antroje diagramoje mėnesius. Jeigu mes įdėmiau pažiūrėsime į pirmą diagramą, tai pamatysime, kaip keitėsi temperatūra nuo 15 dienos kiekvieno mėnesio iki 20. Tarkim, vasario mėnesį temperatūra buvo štai tokia. Kovo mėnesį jau šiek tiek šilčiau, balandžio mėnesį dar šilčiau. Toliau mėlyna kreivė, tai yra gegužės mėnesio temperatūra ir žalia kreivė yra birželio mėnesio temperatūra. Jeigu mes pažiūrėsime į antrą diagramą, mes pamatysime, kaip keitėsi temperatūra tom pačiom dienom nuo 15 iki 20, tik tai skirtingais mėnesiais. Tai yra mes pamatysime augimą. Čia buvo šalčiausia ir birželį, na, jau suprantama, yra šilčiausia. Jūs turite dvi lenteles. Pirmoji lentelė yra temperatūra ir pagal šitą lentelę jums reikia sukurti pirmą, antrą ir trečią diagramas, tai yra va štai šitas trys. Ir pagal štai šitą lentelę jums reikia sukurti šitą diagramą. Kaip reikėtų padaryti šitas dvi diagramas? Pažymiu duomenų lentelę. Kreipkite dėmesį, aš jį ne visą žymiu, žodžiu temperatūrą nežymiu. Insert, man reikia kreivio, pasirenku linijinę diagramą ir matau, kad jinai turėtų būti su žymekliais. Aš gavau antrą štai šitą diagramą. Tai man reikia pakeisti pavadinimą. Dabar aš noriu gauti štai tokią diagramą. Ją kursiu lygiai taip pat kaip ir štai šitą. Pažymiu duomenų lentelę. Pasirenku kreivių diagramą. Ir kortelėje Design. Chart Tools, spaudžiu mygtuką Switch, Row Column ir stulpelį ir eilutės sukeičiau vietom. Chart Title irgi pakeisiu. Čia yra temperatūrų palyginimas pagal mėnesius, čia yra temperatūrų palyginimas pagal dienas. Taigi, gavau štai tokias dvi diagramas. Iš šitos pat lentelės turiu padaryti dar vieną diagramą. Va štai tokią. Matau, kad man reikalinga 16 diena, 18 diena ir 20 diena. Visi mėnesiai, bet tik 3 dienos. Pažymiu antrą eilutę su mėnesiais, 16 diena, 18 diena ir 20 diena. Kursiu dabar stulpelinę diagramą ir gavau tokią, kokios man ir reikėjo. Primenu jums, kad norint pažymėti ne iš eilės einančius langelius, reikia laikyti klaviatūrą nuspaustą CTRL klavišą. Tai yra, šitą eilutę aš pažymiu paprastai be Ctrl. Toliau laikau nuspaustą CTRL, pažymiu
šitą, šitą ir šitą eilutę. Tuomet paleidžiu Ctrl ir galiu daryti diagramą. Vėlgi čia yra temperatūrų palyginimas. Taip pat matau, kad šitoje diagramoje yra uždėtos reikšmės. Paspaudžiu pliusiuką ir uždedu varnelę Data Label. Diagramą padariau. Dabar darysime šitą diagramą prieš pečių pardavimą. Iš pavyzdžio matau, kad man reikalingi gėrimai, sriuba ir desertai. Taigi, pažymiu paprastai gėrimus, paspaudžiu Ctrl, laikau klaviatūroje nuspaustą Ctrl, pažymiu sriubą ir pažymiu desertus. Pasirenku kortelę Insert ir sukuriu diagramą. Diagramos pavadinimas yra štai šitas, aš jį nukopijuoju. Čia įklijuoju. Ir matau, kad man reikia duomenys pavaizduoti procentais. Pirma, paprastai uždedu varnelę prie Data Label. Nurodau, kad būtų outside, išorėje. Ir keičiu eurus į procentus. Dešinioji pelės klavišų. Format Data Labels. Arba galima spausti čia More Options. Nuimu varnelę nuo value ir uždedu varnelę prie percentage ir matau procentus. Pavyzdėje yra viskas paryškinta ir pavadinimas, ir legenda, ir etiketės. Pažymiu pavadinimą, tiesiog paspaudžiu ant kraštinės, paryškinu. Paryškinu legendą, galiu padidinti. Vieną kartą paspaudžiu ant etikečių, paryškinu, padidinu. Nukeliu žemiau. Tikiuosi ir jums viskas buvo aišku ir pavyko. Dabar dar noriu jums parodyti, kaip šalia procentų užrašyti legendos reikšmes. Taigi, paspaudžiame dešiniojo pelės klavišu, pasirenkame format Data Labels, uždedame varnelę prie kategorijų name ir jūs matote, kad legendos štai šitie pavadinimai yra vaizduojami prie procentų. Tuomet legenda mums yra nereikalinga. Mes tiesiog galime nuimti varnelę arba ištrinti ją. Noriu jums parodyti dar vieną diagramų tipą. Tai bus žiedinė diagrama. Ir ją mes galime sutvarkyti lygiai taip pat, kaip ir va štai šitą. Uždedu varnelę prie Data Labels, taip pat galiu paspausti More Options, uždėti kategoriją Name, uždėti procentus, nuimti reikšmes, kad mums pavaizduotų procentais. Toliau, kadangi pavadinimai prastai matosi, paspaudžiu prie Data Labels rodiklytę ir paspaudžiu Data Callout. Tuomet paimu, patraukiu į išorę, kad man neuždengtų būtent štai šitų dalių ir gaunu va štai tokį rezultatą. Aišku, šiuo atveju legenda irgi nėra reikalinga. O reikšmes mes galime ir paryškinti, ir nuspalvinti, ir padidinti. Taigi tas pats yra ir su pavadinimu.
Toliau, jeigu aš noriu nuspalvinti, tarkim, kažkurį stulpelį, paspaudžiu ant jo dešiniuoju pelės klavišu, pasirenku format cells. Toliau kibirėlis, fill. Jeigu noriu nuspalvinti su viena spalva, tiesiog, na, paspaudžiu solid fill ir pasirenku reikiamą spalvą. Bet jeigu aš noriu nuspalvinti gražiai su gradientu, tuomet uždedu rutuliuką prie gradient fill ir galiu pasirinkti iš siūlomų arba gradientų sukurti pati. Čia jūs matote 3 žingsnius. Tarkim, aš noriu pakeisti štai šitą paskutinį. Paspaudžiu ant jo ir pasirenku, na, tarkim, kitokią spalvą. Šito vidutinio žingsnio man apskritai nereikia, aš jį pašalinsiu, paspaudžiu ant žingsnio ir paspaudžiu delete. O šitoj vietoj noriu nuspalvinti šitą žingsnį geltonai. Na, va taip. Šitos diagramos pagal pavyzdį mums nereikia. Pavyzdys buvo pavaizduotas štai čia. Dabar jūs pereinate prie pirmo savarankiško darbo ir padarote lygiai tokias pat diagramas, kaip jums pavaizduota šitame paveikslėlė. Kaip jas reikėtų padaryti, jums jau buvo paaiškinta prieš tai, kai mes kartu darėme pirmą darbą. Tikiuosi, viskas buvo aišku ir jums puikiai pavyks padaryti. Na, o mes pereiname prie antro darbo. Šitame uždavinuke mes turime žmonės, kurie kalba telefonu dieną, kalba telefonu naktį, naudojasi internetu ir siunčia SMS žinutes. Taigi, mums reikia sužinoti, kiek, tarkim, Vaida turėtų sumokėti už pokalbius dieną, už pokalbius nakties metu, už išnaudotus megabaitus ir už išsiųstas SMS žinutes. Šitoje vietoje mes turime kainas. Taigi, minutės kaina dienos metu yra 6 euro centai. Minutės kaina nakties metu yra 4 euro centai. Vieno megabaito kaina yra 11 euro centų ir vienos SMS žinutės kaina yra 7 euro centai. Tai ką mes turėtume padaryti? Mes turėtume visą tai pažymėti ir nurodyti, kad tai yra pinigėliai. Uždedame valiutos ženklą. Toliau jūs galėtumėt man pasakyti, kad viskas lengva ir paprasta. Norint sužinoti, kiek Vaidutė turėtų sumokėti už 25 prakalbėtos minutės dienos metu, kur minutės kaina yra 6 euro centai, aš tiesiog turėčiau sudauginti. Taip, iš tikrųjų turėčiau sudauginti, tačiau ne viskas taip lengva ir paprasta. Na, dabar aš turėčiau nurodyti, kad čia yra pinigėliai. Žiūrėkit, skaičius iš karto pasikeitė, nes prieš tai man jį suapvalino. Pažymėsiu, kad visa šitas rytis yra pinigėlių rytis, uždėsiu eurų ženklelį. Ir dabar žiūrėkit, kai aš norėsiu pratemti, aš gausiu štai tokias reikšmes. Įdomu, kodėl. Patikrinsime, ar tikrai Lina už prakalbėtą 78 minutės dienos metu turėtų sumokėti 3,12 €. Kur nors čia patikrinkim. Padauginame iš dienos tarifo ir gauname visai kitokį skaičių. Tai Lina už 78 minutės turėtų sumokėti štai tiek. Įdomu, kodėl mums čia pavaizdavo štai tokį skaičių. Pabandykime išsiaiškinti. Čia kaip ir viskas gerai. F10, tai yra va štai šitą skaičių, mes padauginame iš D2. D2 yra va štai šitas skaičius. Žiūrime toliau. F11. Viskas gerai. Mums padaugino iš D3. Įdomu, kodėl. D3 yra nakties tarifas. Mato? Žiūrime toliau. Kasgi yra su Irma. F12. Viskas gerai, čia yra jos prakalbėtos minutės dieną. Mums padaugino iš D4. D4 apskritai yra megabaito kaina.
čia F13. Viskas gerai. Mums padaugino iš D5 iš SMS kainos. Tai jūs turbūt supratot, kad mūsų įrašyta formulė važiuoja žemyn. Čia D6 langelis ir jisai yra tušis. Todėl mes čia ir gavome 0. Aišku, mes čia gautume 0 bet kuriuo atveju, bet šitoje vietoje tai tikrai nebūtų 0. Bet kadangi mums paėmė D7 langelį, o jisai yra tušis, jokių reikšmių neįrašyta. Dėl to mes ir gavome 0. Taigi, mums reikėtų, kad žemyn važiuotų tik tai F stulpelio reikšmės. O va šita kaina visą laik būtų pastovi. Kaip tai padaryti? Kaip mums užfiksuoti šitą langelį, kad jisai nevažiuotų žemyn? O labai paprastai tuoj parodysiu. Norim, kad formulė visą laik imtų reikšmę iš vieno ir to pačio langelio ir jisai nejudėtų žemyn, mums reikia jį užfiksuoti. Šiuo atveju aš turiu užfiksuoti D2 langelį. Savo šitoje formulėje pažymiu D2 langelį, klaviatūroje surandu F4 klavišą, paspaudžiu F4 klavišą prie funkcinių klavišų viršuje ir atsiranda dolerio ženklai. Dolerio ženklas prie stulpelio pavadinimo ir prie eilutės numerio. Dabar mes galime paimti už kvadračiuką ir pritempti žemyn. Kaip matote, visur mes gavome teisingas reikšmes. Va ir antra linos reikšmė irgi sutapo. Dabar pabandysime paskaičiuoti, kokiagi turėtų būti mokėtina suma už nakties pokalbius. Čia yra prakalbėtos minutės naktį, padauginu iš nakties tarifo. Vėlgi, jeigu aš dabar pritemsiu žemyn, gausiu blogai. Ir jūs jau žinote, kodėl blogai. Taigi, šitas langelis pas mus yra pastovus, šita reikšmė pas mus neturėtų keistis, todėl mes ją turime užfiksuoti. Pažymiu D3 ir klaviatūros viršuje surandu funkcinį klavišą F4. Paspaudžiu, atsiranda dolerio ženklai ir galiu pritempti žemyn. Toliau paskaičiuosime, kiekgi turi sumokėti už išnaudotus megabaitus. Išnaudoju tiek, padauginu iš 1 megabaito kainos ir jau žinau, kad turiu užfiksuoti, nes šitas langelis yra pastovus ir neturi keistis. Pažiūrėkim, tarkim va štai šitą reikšmę. H17, viskas gerai. Čia tiek megabaitų pas mus išnaudoja Petras. Mes dauginame iš D4. D4 tai yra 1 megabaito kaina. Formulė nevažiuoja žemyn. Reikšmės, tai yra šita viena reikšmė, nesikeičia. Kaip ir viskas gerai. Dabar paskaičiuosime, kiek turėtume sumokėti už išsiųstas SMS žinutes. Darome lygiai taip pat. Išsiuntė tiek SMS žinučių, padauginame iš vienos SMS žinutės kainos. Prisimename, kad turime užfiksuoti. Gavome štai tokį atsakymą, pratempiam žemyn. Ir turbūt kaip ir viskas gerai. Na, dabar mes turėtume paskaičiuoti, kiekgi šitie abonentai turėtų sumokėti už pokalbius dienos metu, nakties metu, išnaudotus megabaitus bei išsiųstas SMS žinutės. Taigi gautas kainas
mes turėtume tiesiog sumuoti. Na, va tokios yra šito abonentų sąskaitos. Toliau mes turime dar uždavinukų, juos ir atlikime. Pirmam uždavinuke mums reikėtų paskaičiuoti vidutinio pokalbio trukmę dieną, minutėmis. Reiškia, mums bus reikalingas štai šitas stulpelis. Kadangi man reikalingas vidurkis, aš pasirinkau funkciją average. Iš tikrųjų, mes galėtume taip ir palikti, bet padarykime teisingiau. Pažymėkime tik tai tą sritį, kuri mums yra reikalinga. Nes jeigu kas nors prirašys čia dar skaičiukus, tuomet mes gausime neteisingą atsakymą. Čia mums reikėtų apskaičiuoti vidutinio pokalbio trukmę naktį. Vėlgi pasirenku vidurkio funkciją, nurodau, kokiu skaičiu man reikia rasti vidurkį, paspaudžiu Enter. Minimalus pokalbio laikas diena. Funkcija mi. Ir maksimalus pokalbio laikas naktį. Funkcija max. Viso išnaudoja SMS žinučių. Viso išnaudoja megabaitų. Ir visų išsiuntė SMS žinučių. Taigi štai tokius atsakymus mes gavome. Taigi tikiuosi, kad šitame darbe jums buvo viskas aišku. Pereiname prie antro savarankiško darbo, kurį jūs darysite patys. Ką tik tai į ką norėjau atkreipti dėmesį, kad jūs matote metrus kubinius. Dar kartą jums priminsiu, kaip tai reikėtų padaryti. M3, trejetą pažymiu, paspaudžiu prie font rodiklytę ir uždedu varnelę prie superscript. Paspaudžiu OK ir gaunu štai tokią reikšmę. Ir dar vienas momentas, į kurį labai norėčiau atkreipti jūsų dėmesį. Kadangi skaičiukus rašysite jūs patys, pažiūrėkite, kaip savo Excel'e turėtumėt juos surinkti. Tai yra per kablelį ar per tašką. Nes jeigu aš norėsiu sudauginti ir parašysiu per tašką, dabar padauginsiu šitos skaičius, kaip matote, gavau klaidą. Nes mano kompiuteryje yra nustatyta lietuvybė, o Lietuvoje mes skaičius rašome per kablelį. Jeigu jūsų kompiuteryje nėra nustatyta lietuvybė, jūs kaip tik turėtumėt rašyti per tašką. Tad, bet kuriuo atveju, jeigu jūs gausite tokią klaidą, turėkite omeny, dėl ko jūs ją gavote. Susipažinkite su darbo atlikimo reikalavimais. Ir taip pat norėčiau akcentuoti, kad jeigu jūs skaičiuodami nenaudosite fiksuoto langelio, tai yra nežymėsite su F4 klavišu, tuomet jums visi skaičiavimai bus neužskaityti. Šiuo atveju būtina naudoti pastovų langelį ir fiksuoti jame įrašytą reikšmę su F4 funkciniu klavišu. Sėkmės darbuose!